Sveiki, aš Agnė Kulitaitė ir čia karščiausias pasimatymų šou, pasakyk man taip. Netrukus susipažinsime su dviem dalyviais, kurie per kelias minutės turės nuspręsti, ar tinka vienas kitam. Aklas ir itin greitas pasimatymas jau netrukus. Sveiki, esu Mindaugas, man 22 metai ir esu iš Ukmergės. Man šiaip iš tikrųjų patinka natūralios merginos, ten kad nereiktų vakare nuplauni ir įsigasti. Gal košmaras, dieve mano, su ko aš čia dabar? Ir kaip tik šiandieną atvykau išmėginti savo šansą ir aš tikiuosi, kad pasakys nei taip. Sveiki, aš esu Rimgailė, man yra 28 metai, atvykau iš Kauno. Gyvenime dirbu su pardavimais, pardavinėjau produktą. Jeigu man vaikinas pasakys ne, tai manau būsiu nustebusi, nes tikrai retai išgirstu, kad sakytų man ne ar ne, bet nu, jisai būtų pats kaltas ir daug ką praras, tai aš gyvensiu toliau. Nauja pora ir dar didesnė nauja intriga. Labas. Labas. Tai koks tavo vardas? Rimgailė, o tavo? Malonu, Mindaugas mano, kiek tų metų būtų? 28, matau. O man būtų 22 metai. O, jaunat? Na, jo, toks atrodantis jo jaunai šiaip. Atrodantis tik tai, ar ir iš vidaus jaunas? Na, kaip sakant, širdė visą laik jaunas. Širdė visą laik jaunas. Iš kokio miesto? Esu iš Kauno, tu? O, tai aš iš Ukmergės. Iš Ukmergės. Jo, Ukmergės ant tas jo vieta. Kokia veikla tau, ką tu veiki gyvenime? Jaučiuosi kaip per egzaminą, žinai, kai klausimas paklauso, kiek metų. Žinau, kad vaikinai daugiausiai, kaip sakom, turi merginų paklausti, kaip sakom, vis tiek čia užimta vis tiek tą visą pasimatymą. Rimgailės balsas yra gražus, moteriškas ir, kaip sako, nu, bendro galima. Nu tai aš gyvenime šiaip dirbu turbūt kaip ir visi žmonės, kažkaip gyventi reikia, tai dirbu su pardavimais. O, pardavimais jo? Jo, turiu dar papildomą veiklą. Ir kokia būtų papildoma? Žinai, kas yra OnlyFans. Ok. Tai tiek ir užtenka, ne? Viskas pasakyta. Nu, biškai toks nustebęs buvau. Nors kur čia nustebsi, kai vos ne kas antro mergino turi tos OnlyFansus iš tikrųjų, už to ir uždirba. Nu, bet čia jau reikalas, aš neteisiu, nei palaikau. O tu kaip seniau čia irgi labai mėtydavai, ar jau turėjai kokius santykius ir kiek turėjai? Ne, aš kažkaip nelabai mėčiausi nuo pavadėlio, nutrūkus nebuvau. Viskas normaliai, turėjau kelias rimtas draugystės, tai sako, taip nesusiklostė mūsų tie gyvenimai kartu. Kiek šiaip ten tas rimtas draugystės užėmė laiko tarpo? Nu, imkim viduriuką, kad apie 3 metai. O, tai čia neblogai, tai čia interesai kažkaip įsiskyrė, vis tiek tik laiko praėjo, čia nemažas laiko tarpas. Nu taip, manau, kad žinai, žmonės vis tiek auga, tobulėja ir tas požiūris keičiasi su metais, tai turbūt taip ir nutiko, kad į kitas pusės tie požiūriai išsiskyrė. Taip sakant, laivai visiškai skirtingas pusės nublogė. Taip, visiškai teisingai. O kokia tau merginos patinka? Man patinka, na, draugiškos, bendraujančios, kad kalbėtų. Man nepatinka, kaip tyla būna pauzė, bendrauju per pasimatymą, taip nutyla. Aha. Tai šiandien biškai apsiniaukia, ne? Jo, nu tai tikriausiai man čia darbo dabar. Gal kitą dieną sumatysim, gal ne. Nu tai ką ten taip, nu aišku, gerai, smagu, man irgi patinka. Nu noris, kad turėtų merginą savo nuomonę, kad ta prasme nemėgdžiotų. Ai, man irgi smagu, aš to nemėgstu. Tu sakai vieną, o aš visgi aš to nemėgstu. Ai, man irgi šito nereikia, nes aš to nemėgstu, šito kotleto karbonado nemėgstu, aš visgi valgysiu, kad tu žinai tenai. Nu, kad turėtų savo nuomonę būtinai. Aš pati esu ramesnė, ta prasme, kad jis tai toks bendraujantis, tai viskas tvarkoja, aš irgi bendraujantį pakankamai laisvai ir mano darbas, kadangi irgi pardavimai ar nereikia bendrauti. Bet jeigu visada tau užkietų visas 24 valandas, tai būtų per daug. Kaip tu manai, dėl kokių priežasčių aš tau turėčiau pasakyti taip? Bent jau vieną. Na, mėgstu vieną vietą užsistovėti, labai judrus, labai, kaip sakant, turi manęs visur būt daug, daug visokių veiklų siminėjų, nu, realiai,
Manęs gali būti ir Lietuvoje, kitą dieną ir Rusijoje, nu aš sakau, aš labai toks labai perspektyvus ir universalus esu žmogus. Veiklus. Labai stipriai. O pati šiaip veikli, ten, ta prasme, ten, kokius tau šiaip laisvalaikį, ten pomėgiai, ten vis tiek kažko ten daugiau. Aš manau, kad esu pasyvesnė, žinok, nei tu, man patinka laiką leisti namuose. Laisva šiaip, kadangi mėgstu sportuoti, tai savo sportą irgi priskiriu prie laisvalaikio ir man patinka toj sporto salėje būti savo laisvalaikio metu. Kelionės jo mėgstu, bet nėra taip, kad esu ten pakvaišus dėl tų kelionių ir keliauju visada visur ir panašiai, bet kartais keliauju ir patinka. Labiau namisada, kaip sakė jinai, kad labiau jinai namų žmogus, o aš toks aktyvus, visur ekstrimai pas mane, renginiai, visokios ten ir vedimas, ir A komandos, didžiai pramogas, labai daug kur dalyvauju, toks universalus esu. Na, 28 ir 22, bet man atrodo, kad metai neturėtų būti kliūtis ir aš turiu jums svarbų klausimą. Ar norit vienas kitą pamatyti? Nu, bandom. Matom, žiūrim. Bandom. Matom, žiūrim. Wow, jums labas. Uždangalą pradėjo kilti, tada širdis daužas, tokia įtampa, kulminacija. Ir kas čia dabar bus, o gal aš visgi kažkur mačiau, gal renginį kažkokiam, gal aš čia kažkaip bendravau, panašiau gal kokiam plot ir bare. Bet žiūrėjau, ne, nemačiau, nes šiaip šiauni, faina panelė, iš tikrųjų, matos, kad prasmenu, bendraut galima, draugiška. Kalbant apie išvaizdą vaikinuką, kaip jisai atėjo į pasimatymą, tai aš šitoj vietoj neturiu ką pakomentuoti, man viskas tvarkingai pasirodė. Ką, Mindaugas dar kartą? Rimgailė. Malonu susipažinti. Man irgi. Rūdos akis, nu. Blogai? Ne, tai kaip, ne, kaip sakant, labai kaip mėlynos rūdos, sako, gerai suina, kaip sakant, žmonės. Ai, ne? Nu, aš kiek girdėjau, kad nesipyksta ten. Prieš pasakant lemtingai taip arba ne, mūsų dalyviai savo pažinti prates prie Utenos Radler nealkoholinio stalelio. Kokią norėtum skonį? Aš mėginsiu šitą oranžinį. Šitą oranžinį? Puiku. Na, stabu. Na, šiaip kažkada dirbęs biškį barmienų padavėjų. O, tai skaniai kokteilius plakė. Tik, kad rankas dirba, žinau. Daugiau ar užteks? Užteks, ačiū. Na, šiaip porą dienų aš kokteilius plakiau. Tai aš nežinau, ar skanu. Jau gal kada nors padaryčiau, žinai. Cheers. Tai užpažinti? Užpažinti. O tai sakyk, o dar šiaip, kai atidengia širmą, ar tikėjaisi to, ką gavai, ar ne to tikėjaisi, kokias tam merginos patinka, tam ciplaukės, šviesiaplaukės. Kažkada buvau pasinešęs ant blondinių, ten aš buvau ten toks fanatikas, blondinė šviesiaplaukė, o aš visi ateitys blondinę turėsiu čia, kaip sakant, dar to paauglystį. Jo, bet, nu, realiai, kad iš vidaus aš labiau, kad būtų, kaip sakant, suprantinga, draugiška, žinai, vienas mane, nu, vienas kitas suprastų, kaip sakant. Šiaip pasirodė drąsus, tikrai drąsus, nes visą laiką kalbėjo, jam viskas įdomu, ar ne, toks imlus atrodo, veiklus, vat, kad jo tikrai visur pilna, tai man toks jisai ir pasirodė. Tai išvaizda nėra tau labai svarbi, ne? Ta prasme, ar būtų blondinė, ar tam brunetė, ar raudom plaukė. Negali būti plika, nu, gal plika, nu, vis tiek norisi už plaukų, žinai, man patinka, kad, žinai, vis tiek paimt už plaukų dar kažkaip, nu, vis tiek kaip plika, nu, čia kažką paimsi. Tai, žodžiu, ilgesni plaukai yra ilgesni gerai, plaukai, nesvarbu, jau. Kokios spalvos. Žinoma, kad būtų, nu, ta prasme, normaliai panelė, nu, kad ten nebūtų nei ten, kaip sakant, praeitų prabūto durys, kad praeitų vis tiek. Nu, bet, kaip sakau, visi gražus, nu, bet visi ten turi savo skonį, pagal skonį reikia žiūrėti. Nu, o tau kaip įspūdis pirmas? Matosi, kad jaunas. Nu, taip, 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 taip. Bet šiaip viskas gerai. Jo, o tai palauk, tai tu iš Ukmergės, ar ne? Jo, iš Ukmergės. Vienas gyveni ar su tavais darbus? Tai pas tėvus praktiškai. Nu, bet esmė tame, kad aš daug keliaujantis, manęs mažai namie būna. Man, o tai kaip tu ir dabar dirbi tada ir daug keliauji, tai kada tu dirbi? Labai jaučiasi, kad jis yra jaunas. Dabar, prasme, iš pačio bendravimo, dar galėčiau pasakyti, kad mūsų to bendravimo metu jo tos mintis šokinėja labai kažkaip, nu. Tu viena gyveni, butuką nuomojasi, ar turi nuosavą? Turiu savo. Nuosavą jau. Taip. O, tai šiaip, man labai įdomu apie sportą, sužinot, sakai sportuoju. Gerai, galim grįžti jo prie sporto klausimo, tai jo. Sportuoju tiesiog sporto salėj, grupinės treniruotės su svoriais, nežinau, kokie 5-6 metai turbūt. Tai aš labiau bėgiojame, nu, aš labai matai nerandu laiko, nes aš labai būnu užimtas nuo pusės sezono, tai vasar, pavasaris, rudo, žiemą labiau stenai, bet kaip sakant, su draugais, va, nu, vis tiek išeini, pavaikščiai labiau, nu, aš labiau į vaikščiamą žiūriu, aš kažkaip dar laiko netrandu, bet aš tikiuosi, kad kažkas mane privers, sakys, varam tą džimą, varam tą džimą, netarmozink, nu, netarmozink čia, žinai. Viskam turėti. O tai kai tu laiko sportuoji? Mano visi šnekėjot.
O mūsų rėmėjas fantazijos.lt šiek tiek norėtų deguto į tą jūsų pokalbį. Įpilti. Okay. Tai iš čia bus. Užduotis būtų paprasta. Taip, tu jau ištraukti esantį daiktą maišelėje ir išsiaiškinti, kas tai yra. Kas tai yra? Tai čia, tiesiog daiktų, čia tokia užduotis. Kaip čia daiktų? Vienas. Išsiaiškinti su? Tiesiog išsiaiškinti, jo. Nu, damos, iškart pamato maišą, o pirkinių maišelis, iškart grėbė, iškart atsidaro, o va čia tokie, nuokie dalykėliai. Tai žiūriu, kad jinai pirma pagrėbė, būčiau aš pagrėbęs, būčiau aš čia pasakęs. Nu, vis tiek dama, tegu pirma leidžiu, užleidžiu damas, nu, man, kaip sakant, džentelmenas pabūsiu. Opa. O, nu, manau, kad tu tikrai turėtum žinot. Kaip manau, kaip matau tiksliau, tai yra vibruojantis žiedas. Žiedukas, jo. Mhm. Bet tai čia turbūt tau labiau skirtas. Nu, man tai, ne? Tu jau paėmė pirmą, tai galvojau, čia jau tau čia pažiūrėjau, tai jau čia, žinai. Kaip čia su juo naudotis? Na, aš tokio dar, kaip sakai, neturiu savo kolekcijoje. Nebandėjo, ne? Kaip sakai, dar nėra tekę. Tai dar nėra tekę, bet čia toks, jo, toks, kaip sakai, pramoginė tokia veiklava, kaip sakant, fantazijas praplės labiau. Jo, toks, tai va, išsiaiškinom. Vibratoriukas, džiaugsma, taip kaip sukelt. Mhm. O šiaip pati turi tokių žaisliukų? Be abejo. Jo, ir kiek kolekcija jau tokia plačia? Aš apie tai nekalbėsiu čia. Supratau, supratau. Nelaidoj. Nelaidoj. Supratau. Bet dabar darbas pastavė, sportas. Sportas ir poilsis. Poilsis, jo. Taip. Tu sakai iš Kauno. Taip. Ir tau kelionės buvo į ūsienius labai ten, kiek tarkime... Į festivalius važiuoju. Jo, Granatos. Ne, į užsienį važiuoju. Ir kokia buvo toks vienas iš žinomiausių festivalių, kur buvai? Į Awakenings dažnai važiuoju, į Olandiją vykstam. Jaučiu su draugais, jūs kraunat ten mantą, tašės ir judate. Paskutinius kartus važiavau viena, nesu draugais. Eik tu, kaip nesmagu iš tikrųjų. Labai smagu. Vienai? Nu taip, pasakai, tai būtų nesmagu, nevažiuočiau. Aš kaip vienas noriu, aš pailsėt noriu, nuo žmonių atitrūkti tada jau kaip vienas. Nu, bet taip, žinai, bet kaip atrodo, kaip vienas, kaip noris kompanijos, vis tiek pašišnekėti panašiai. Tai turi telefoną, šnekėkis. Reikia ryšio, reikia vis tiek, ar su telefonu, ar su telefonu, vis tiek, visą laiką su telefonu, taip praleidžiam nemažai laiko. Aš jūsų klausau ir matau, kad bendrų temų turi žiauriai daug, tikrai. Tik vat jūsų pasimatymas šitas tai baigęs, tai vat klausimas. Taip greitai jau čia, jau, čia tas laikas. Taip greitai. Ir jūsų pasimatymas jau baigęs, tai aš tuo išduosiu labai svarbų klausimą, ar tas bendras temas siejančias jūs už studijos ribų pratęsit. Taigi, dabar susikaupkit ir po kelių sekundžių aš ištarsiu laidos pavadinimą, o jūs norėčiau ištarti savo atsakymą. Susikaupiam ir pasakyk man ne. Ne. Ne, ne. Ne. Ne, ne. O, bet laukiai, kol pirma pasakysiu. Aš čia mačiau, kad laukiai. Ar čia buvo manevras? Aš visą laiką, sakau, merginom užleidžiu pirmenybę. Nu, vis tiek damas yra ir aš gražiai elgiuosi su damom. O tik įdaroma vaskyčytė irgi laukia, kada draugai parodys. Aš gal nedarau. A, tu nežinai. Bet ar tikrai laukiai šiek tiek atsakymo? O jinai būtų pasakęs taip. Būtų kitoks savo atsakymas? Ne, nebūtų. Žinoma, nieko asmeniško. Ne, tai viskas gerai. Na, aš jaučiu metų tas skirtumas. Tai jeigu, kaip sakant, sueina jūsų charakteris ir jauti, kad, ta prasme, taip bendrausi, va taip, nu, aš, nu, iš širdies jauti. Nu, būna, neapsakysiu žodžiais, tiesiog, kaip sakant, viskas ten eina iš vidaus. Nu, tada, va, būtų kitaip, bet, kaip sakant, nu, jautis ir tas, ir amžius tas skirtumas, tai... Nu, dabar, kaip sakam, pradžia, tai viskas būtų panašiai, bet paskui gali būti, kad, nu, jis išeis vis tiek keliai. Nu, aš kažkaip taip jaučiu. Man labai amžiaus skirtumas jaučiasi iš karto, jo galiu pasakyti. Šiaip manau, kad ir gyvenime nelabai galėtume kartu būti, nes jisai toks aktyvus, aš daugiau esu pasyvi, man patinka ramybė. Sakoma, kad meilė amžius nesvarbus, bet mūsų šiandienos dalyviams jis pasirodė itin svarbus. Na ką padarysi, potencialios poros nebus. O ką, ir išgeriam tada už tai? Išgeriam, užpažinti. Užpažinti svarbiausia. Norime padėkoti mūsų projekto remėjams. Seabed, fantazijos.lt, Utenos radio nealkoholiniui, viešbučių kerpė ir restoranui Barkodas.